Bandymas balansas. Mums reikės stiklinės, degtukų, dantų krapštuko, šakutės ir šaukšto. Pirmiausia, reikia sujungti šaukštą su šakute. Į vidurį įdėti dantų krapštuką ir junginį uždėti ant stiklinės krašto. Uždegti dantų krapštuką. Palaukti, kol jis nudegs iki stiklinės. Tuoj nukris žarijos. Štai matote, kaip šakutės šaukšto ir dantų krapštuko junginys balansuoja ant stiklinės krašto. Laikosi vos krašteliu. Kodėl taip yra? Lenkti šakutės ir šaukšto galai yra itin sunkus, jie šonais apgaubia stiklinę, perkelia dantų krapštuko svorio centrą tiesiai virš stiklinės krašto, todėl visas derinys išlaiko pusiausvyrą.